atidarysim ir ten galima. Ne, būna, žinot, kaip lėktuvą paima ir su tą rankeną viškiai demonstruoja, nu, su tą... Ai, nu, tai rankenas dabar nėra. Tai aš sakau, kad iš tikrųjų, jei jau darom, tai jau darom žmonėm parodyti, kad žmonės suprastų, kad čia lakūnai, kad žmogus jis skraidantis. Labai, tikrai yra nuostabi proga. Kone pilotažinis, taip, jisai labai turi dizainą, greitį turi ir jisai yra registruotas kaip ultralengvas, reiškia, jam atitinka ir tai, kad Vladas su teisėtais ir naujais dokumentais imasi už vairolazdės šito aparato, tai čia vat, nuostabi, čia intriga. Kolegoms reiktų atskleisti, kas tas aparatas yra, kas ten per stormas ar stormas. Tikrai, tai gerai, galima, tai daug su fotografuoti. Labą dieną, Sauliau. Dar kartą. Tai ką, ruoštis jam žinimus su gerbiamu Vladu Drupu? Taip. Su lakūnu Vladu Drupu, reikia pasitivyti lakūnas Vladas Drupas. Čia seniai reikia. Tai einam prie orlai. Skridimui, jo? Jo, reikia padaryti ir viskas tau užteks. Važiuosiu laukaną. Nu, ką. Tai lėktuvo, nu nebent tiesiai iš angaro kyla, ne, bet dar tokių galimybių nėra, jūsų tiesiai iš angaro pakilo, dar reikia... Nu, jis viskai turi... Kuo gero iš to plasyje, kai jau už ragų, imam Vladą už ragų jį, imam už propelerį, gal... Tai kad čia vartai... Gerai, čia ir vis pamatuotam... Mikrono tikslumų, va. Tai, nu ką, važiuojam. Gerai. Gerai, viskas apas. Va, tai, važiuojam. Jeigu nori, važiuojam, bet tai čia pavargėm. Pasivelkam orlaivį, taip. O čia Sauliau, kodėl gi biškia? Tai ką, dviesią velką, tai kur tai? Reikia biškia čia, kad tai per žaudai. Reikia biškia tai kairiau patempiškia. Nu, patempiam dar. Patempiam. Jo, į vidurį va čia patempiam. Gerai, tai nuo žalies galima kilti. Galima, labai labai da smagiau. Visa, visa. Nu ką, Vladai, tada į kapitonų krėslą. Saulius padės atdaryti va šitą kabiną. Žinai, kapitono krėslą. Važnai, aš į jį, jeigu tu nori, kad aš sėščiau, aš į... Čia. Skristi iš tos geriau. Iš tos. Šitos? Nu, tegu sėda, Vladas, jeigu nori. Tai palauk, kaip čia debesis? A ką, jis būtinai iš anos turi? Ne, nebūtinai. Gerai. Užsidėdu ausis. Čia aš savo turiu. O, čia geras ausis. Kadangi mašinų yra daug, tai pagalvojau. Sauliau, kurios naudoti jūs kairios ar ne? Šitas mano. Šitas mano, reiškia, tikrai garantuojas ar ne? Koks čia platus, patogus dalykas. Šiandien, nu ką, šiek tiek oras pagerėjo. Nu, tai biškį galima neaukštai. Ne. Pasukti ratą galima. Nereikia. Ne, kol pašreikia. Raktai čia yra. Nereikia, neišildyti, ne. Kur raktai yra? Tenai yra raktai. O toj, va, viskas, susėdam. Diržus reikia, jeigu jau jo fotografuoju, reikia žaisti. Tai kodėl iš čia tai viskas? Jo, kitas reikalas. Čia. Va, taip. Diržai labai patogus, kadangi per petinė yra. Ai, sakai, diržus reikia. Jo diržai labai puikus yra. Apskritai, orlaivis labai puikus. Ypač to, kad galim pilotuoti orlaivį, reiškia, sėdint greta, gali maloniai pabendrauti ir vienam pažiūrėti kitą. A čia susisegimas. Jo, Sauliau, sureguliuok tą susisegimą, gerai? Jo, suradau. Suradau. Turiu, Saulius nori padėti. Jo. Aleks, Sauliau, kur tos puikiai sausinės? Šitos, jo. Jo, puikios yra. O mano čia kištusi. Taip. Storas, tai kiškit, tai storas į tą.
Vladui patogiau ir vairuoti dešinį ranką. Ne, tai ką tu? O gazų laikyti kairiai. Nu taip. Viskas. Jis senai kurna labai net, ne? Jausmas geras savininkų, ar ne? Taip. O kas tai darė? O. A, nežinau. Tai spietauja gal? Gerai viskas tvarkojas. Labai gerai, skridot labai puikiai. Radio dangus simo. Jūs priėmė ir mes priimam. Taigi, ačiū. Ačiū jums. Va. Oras puikus. Matomumas geras. Orlai veikia puikiai. Neskubėkit, ladarai pradžioj 10 kojų. Okay. Opa. Да.
Nu, vat, kaip gerai viskas. Ačiū. Suteikėt mums džiaugsmo. Ir savo truputį, ar ne? Geras, geras. Na, va. Aleksandras. Gerai, Aleksandras. Taip. Aš nusivarysiu vieną. Gerai. Mesgi lakūnai. Jeigu jau išridenam orlai, tai turim skrist. O jeigu skrist, turim kilti iki debesų. Jai, jai. Aleksandras jau čia taip nutarė, kad taip turi būti. Aleksandras.